kad tradiciškai, kai yra vadinamos back-to-back rungtynės, tai dažniausiai darom analizę ir reaguojam į situaciją. Iš video galvojom, kad yra blogai, bet pažiūrėjus video pasirodė, kad labai blogai. Taip kad dar kartą pasikartosiu, kad nebuvom savi, išnaudojom labai mažą dalį profesionalų savo potencialo. Ir tikiuosi, kad blogesnių rungtynių nebus ir sužaisim žymiai geriau. Aišku, Barsai yra aukšto kalibro komanda, nereikia tikėtis, kad mes serijos nugalėsim po 30 taškų, bet turim žaisti žymiai geriau ir pradėti nuo paprastų dalykų. Na, tikiuosi, kad esam ambicingi ir sureaguosim. Man tai nelabai, bet nėra to blogo, kas neišėjtų į gerą, pavyko išanalizuoti rungtynės ir tą laiką išnaudoti rungtynį analizai. Ar dirbant rinktinėje per Europos čempionatą, kai rungtynės kas porą dienų ir dabar tokia praktika kažkiek padeda, galima kažką pasisemti? Kažkiek padeda, yra jinai gana panaši praktika. Tik prie jo pasie, tu žaidai su ta pačia komanda, su rinktinė dažniausiai būna kitos rungtynės. Gal išeinant iš to klausimo, tikiuosi ir visi tikimės, kad mes šį sezoną gana neblogi buvom Eurolygoje dvigubose savaitėse. Ir tikiuosi, kad ta tendencija pasikartos. Esam pakankamai jauni, pakankamai fiziški, kad greitai atsigaut. Tiek fiziškai, ypatingai turbūt morališkai, ir kad vėl turėt geras rungtynės. Na, varžovai irgi, aišku, žiūri jūs, klauso, taip kad kažką keisti reikės, mes pralaimėjom, žinot, dažniausiai taip yra, Barsa paruošė rungtynių planą, jiems tas rungtynių planas suveikia. Mes pralaimėjom, mes turim reaguoti arba kažką keisti greičiausiai, kad rezultatas būtų kitoks. Satranskį nemažai matėme prie Šulanovo, neustebino ir kaip reikėtų gal geriau vadinti Šulanovo įveikus Satranskį? Buvo nemažai ir tą gana blogai išnaudojom. Na, vis tiek pradėsim nuo gynybos, davėm labai daug įmest Barcelonai. Ir kai mūsų geriausiai gynėjai nesugebėjo paprasčiausiai vienas prieš vieną išlaikyti Barsos žaidėjai, tai yra sunku žaisti ir tikiuosi, kad mes būsim žymiai geresni pradedant vienas prieš vieną ir baigiant komandinę gynybą. Nežinau, ar tai galima vadinti prastesnį atkarpą. Aš jau prieš tai minėjau, kad Edgaras sezono vidury pradžioje mus tempė, jam būtų liežuvis neapsiverstų jį kaltinti, kad liktai jis tai blogai žaidžia ir panašiai, bet tikiuosi jisai, kaip ir kiti lyderiai, sureaguos ir turės geresnės rungtynės. Ar jūs dėjo Edgaras per tą parą kažkokį žingsnį į priekį, dėjo iki to 100% galimybę? Na, visų pirma, manau, kad tiek mediciniškai, tiek psichologiškai jisai jau pabuvo aikšteliai, kažkiek apšilo. Tos kelios dienos dar labiau padės jam sugyti, sutvirtėti ir mes diskutavom su treneriais. Mano asistentai primityviai siūlė leisti į aikštelę antrojų rungtynių pusėj. Aš tiesiog pamačiau, kad jis šiandien nėra optimaliausios formos ir nusprendžiau, kad geriau duoti jam poilsio ir turėti sveiką sekančią rungtynę seriją ilgą. Tikiuosi, jeigu ne šimtom, tai rungtynėm Kaune jisai tikiuosi, kad bus pasiruošęs 100%. Ar geras Giedraičio pasirodymas gali lemti tai, kad jis daugiau žais ir antrose rungtynėse? Dovis eilinį kartą tokio patvirtino taisyklę, nesvarbu ne ūgis, svarbus smūgis. Jisai nors vienas iš mažiausių mūsų komandoj, bet išėjo, darė fiziškumo, tokį atlaikė kontakto lygį ir polime gana protingai žaidė, taip kad tokių žaidėjų reikia, ant tokių žaidėjų jau dabar mes ir laikomės šį sezoną. Sakom, kad jūs jau užsiminėt, kaip yra sudys šitą, kaip yra sudys. Kažkiek nesilaikėm drausmės, keletą, gavom 2-3 taškus, kur ties juo nenorėjom rizikuoti. Taip kad paprasčiausiai kelis kartus reikėjo būti fiziškesniem po krepšiu, kuris nusėmė kamuolius ir kartojo.
ir kelis kartus laikytis drausmės, taip ir kai jau griuvom, tai griuvo viskas, tai tikiuosi, kad šį kartą būsim fiziškesni ir laikysimės drausmės žymiai daugiau. Jeigu nori laimėti tą seriją, ar taip ar taip reikia laimėti tris kartus, tai be abejo. Laimėk nors vienu tašku ir visa serija keičiasi, viskas grįžta į Kauną. Tai visų pirma, aš kaip vyr treneris turiu tikėti savo komandą. Visų pirma, turiu tą viltį įskiepyti žaidėjams. Ir viskas nusibraukė, bus nauja dvikova 50-50. Didelė yra Žalgirio vienas žaidimą nesinorėjo iš Brazdeikio, daugiau galbūt iniciatyvos, nes jis daugiau taško antroj pusėj surinko, kai jau skirtumas buvo didelis. Ne tik iš Igno. Ignas gana gerai žaidžia vienas prieš vieną, kaip jūs minėjot, kartais jūs tų situacijų neatsirenka, kur jis turėtų žaisti, ar kur komandos draugas. Ir jam taip pat yra pirmi play-offai ir tikiuos jisai kaip ir kiti bus geresnis. Asmeniškai neturėjom, paprasčiausiai po rungtynių trumpas buvo trumpas palinkėjimas, kad viskas gerai, važiuojam toliau, kitose rungtynėse būsim kitokie.